Pasakok, kaip tavo antra pakopa? Na, kaip jautiesi, kaip jautiesi prieš tai? Prieš tai jaučiausi nekaip. Dabar. Dabar gerai jaučiuosi. O kas savo geriausiam draugui pasakytum apie tą antrą pakopą? Kad nuspręstų ieškoti laimės, meilės. Ir pradėti po žingsniuką į priekį. Nedaryti revoliucijos, o evoliucionuoti. O rekomenduotum čia apsilankyti? Taip. Kodėl? Ką galai iš šito visų mokymų? Pasitikėjimo savo. Pirmą vietą, sakyčiau. Tikėjimo ateitim. Prieš tai netikėjai? Bijoju. Kas bus rytoj, nežinau. Kulka pasivys, ar neteksiu verslą, prarasiu artimuosius. Dabar tikiu, kad viskas bus gerai. Viskas. Dievo. Valia. Ačiū.